Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Panevėžio City areną, kurioje BetSafe LKL pirmenybių mačas. Penkta, tai buvo penkta proga Lietkabeliui atidaryti taškų sąskaitą ir čia jau, aišku, joks treneris nepadės. Oi, koks gražus perdavimas Steponas Bobrauskas ir Viačeslavas Bobrovas. Kas darosi Lietkabelio atakose šiuo rungtynių starte? Dar vieną kamuolį ir dar vieną kamuolį ima Lietkabelis puolime, bet vėl taškų nėra, blokas ten. Jūzas, ojojoj, kaip čia sugudravo Trevonas. O, čia kaip bulina kamuolį dabar Trevonas Jūzas driblinguoja, šiaip netaip įžaidžia, atmeta kamuolį Tomui Lekūnui. Prasti pieno žvaigždžių rezultatai. Rimantas Grigas atrodyti neblogai darbavosi, tačiau vis dėl to ne. Tritaški. Norėtų žaisti Eurolygoje, gal ir NBA. Ir gali būti, kad tai darys. Jo dėjimas iš viršaus ir Viačeslavas Bobrovas. Viačeslavas Bobrovas. Kšištofui Lavrinovičiui dabar galiktų išsikviesti 24 valandas. Adui Juškevičiui. Arturas Ausiais. Jūsas iš toli. Puikiai iš driplingo atakuoja. Ir 11 įstašė. Tik tai pergalės gali sugražinti žiūrovus panevežečius į CIDO tribuną. Lorenzo Williamsas kviečia visus sugrįžti. Kšištofas aukštikalnis. Dar kartą iš trijų taškų zonos. Kągi, fiesta. Aukštikalnio fiesta. Obrauskas prieš Simą Jasaitį. Veržės verčiau grepšio. Netaiklus metimas. Lorenzo Williamsas pastebė aukštikalnį. Aukštikalnis pabėgęs į priekį. 8 įstaškas. Šitą atsilikimą. O dabar jis priverstas sėsti ant suolo. Vaidas Šimutaitis. Veda iš viršaus. Oi, koks perdavimas Viačeslavui Bobrovui. Paskutinės atakos sekundė. Žanis Peineris pastebė Adą Juškevičių. Juškevičius. Lorenzo Williamsui. Darišas Lavrinovičius deda tašką. Taip. 189. Patas yra 191. Ramūnas Budautas debiutuoja Panevėžio Lietkabelio gretose. Pergalingai rungtynės iš Panevėžio komentaras Karolis Juškevičius. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.